at your phone. Lord, I need that same thing when you on. And everything monetized, so fuck all that 9 to 5. The day that grandpapa died, I knew I was down to ride. The day that my granny died, I knew it was Grammy time. Still in the taking shit if them niggas don't have me mine. I'm really gonna get to mine, these niggas just get in line. They holding no freaking signs like. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Taigi, draugai, nauja diena. Aimur jau 19, jaučiuosi pasenęs, ką, realiai tai viskas taip pat, kažkaip vakar praėjo diena taip, kažkaip paprastai ir taip bam, niekas tikrai nepasikeitė, tai yra gerai. Ta prasme, vis tiek jaučiamės stiprus, vis tiek jaučiamės tokie patys dar žvalus ir viskas kaip normaliai, svarbiausia, kad po 30 metų tą patį sakytume. Būnam laimingi, šypsomės daug, pradedam savo dieną, pradedam šį epizodą ir tiesiog bandykime kažką išgauti, nufilmuoti ir tiesiog nuveikti. Pirmas dalykas, kurį galvoju, reiktų dabar pasidaryti, tai pavalgyti kažko, tai taip normaliai, bet ne per daug, tai galbūt reikia kokios kavos pasidaryti. Aš nežinau, bet gal. Gal. Šiandienos planas yra paprastas pagal visus darbus ir panašiai. Nuvarysime į paskaitą 12 valandą, tada antroje paskaitoje atskaitysime anglų prezentaciją, nes praeitą savaitę reikia apie ją kalbėjom, bet mums pasirodo, kad čia savaitę reikia pasidaryti, tai vakar pasikartojau, šiandien dar pasikartosiu ir viskas, manau, bus gerai, atskaitysime, bus ramu, o tada vėliau, tai yra 4 valandą bus man susirinkimas partizane, tai dėl važiuoti reikės iki jo dar. Tvai, kam įdomu, ką studijuoji, ta prasme, kai instoji vagatų fundamentaliuosius multimedia kompiuterinį dizainą, tai viena iš paskaitų ir viena iš dalykų yra algoritmų ir duomenų struktūras, kurį mes bandome išmokti ir suvokti, tai reikia parašyti tokią programą, ta prasme, aišku, viską pamokina, ir tą šabloną vadinamą, tai reikia pakeisti tik tai šitą funkcijytę, šitas mažytės, va šitą va. Na, bet reikia tik sugalvoti va šitą visą formulę ir visi, ar taip va, tokie visi pagrindai būna tada. Start with how debugging ir va suskaičiuoja visų algoritmų sumas, ta prasme, yra iš viso 3 algoritmai ir sumas visų vienodas, tik kad laikai skiriasi, va čia toks laikas, čia dar daugiau užėmo laiko, čia iš vis žiauriai mažai laiko, ta prasme, matot 0,000 milisekundžių iš vis, ir todėl reikia va taip va viską sukurti. Žiedra, paukščiukai va, čiulba, gerai kaip prie miškelio būna, bent jau ne tik, kad mašinas girdim, bet paukštelis, tai tais. Pabandysim šitą kamerą biškį pafilmuot vieną video, kurį nežinau, ar šiandien čia įdėsiu ar ne, bet jei taip, tai šiandien žaisim PUBG vadinamą, tiksliai nežinau kaip kas bus, bet tiesiog pabandykime ir viskas. Filmuoju per specialią Samsung aplikaciją, todėl jei kažkokie dalykai bus, atsiprašau už karto, bet tiesiog pabandymai, žinoma, taip, mano pačio kokybė mane matant tikrai nėra labai figena, bet tikėkime, bent jau žaidimo medžiaga bus tai nebloga. Vienas dalykas, kuris man nervuoja, kad reikia laukti 60 sekundžių, kol prasidės mečas, nors jau automatiškai 100 žmonių prisijungė, daugiau negali prisijungti ir vis tiek reikia laukti. Nu va, pradedam. Galvoju leisęs gal George Poli, ar kur, kaip čia tiksliai vadinasi, bet žodžiu galvoju leisęs tam krašte. Ale leidžiamės ir bandom kažką padaryti, todėl žiūrėsime, kas čia gero bus. Nu, ne vienas neleidžia kartu. Pabandysim man konteinerį iškart nusileisti. 4 iškart zoomas, backpack. Pagal kas savo radiniais tikrai nesiskundžiu. Tikrai iš kur reiktų girčiau ginklą rast, nu bent jau toks laikinai. Ne mene, džekit žmogus bėgioja. Vsio, easy. Aišku, mano šaudimo skyla tikrai nėra tokia figenė, bet bent jau. Dabar vadinasi lūtinimo metas, tiesiog ieškai gerybių. O, kaip tik rate esam, pačiam vidurybas net ir reikia ko greičiau čia viską įsirinkt, kol dar nesubėga visi žmonės, nes čia atvarės visi kiek suprantu. Good, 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 good. Ir įvarom į tą pusę biškį. Pasižiūrėt, kad ten gerai yra. Sako, aš jau laukiu, kada visi čia pradės rinktis, nes čia prasidės, tai įmam skarą. Šalmas, antro lygio, o, trečio. O, fuck, nu, štunai nereikia kulkų. Žodžiu, lypam ir šunt, pakempinsim. Sunkiai, bet nušoviau. Buvo peršykęs. Pakempinsim biškį. Ir ratas vis tiek čia užsidarys tiksliai kažkur netoli tilapu. Dar vienas bėga. Ten kaip jau. Ten kažkur buvo dar vienas. BAM! Yra daug įvairių tipų žmonių, kaip jie žaidžia šitą žaidimą, kai kurie tiesiog bėgioja, aš tiesiog lūtinas viską, ką tik įmanoma ir šaudo, kas ką tik papuola. Aš toks mėgstu biškį ramiau. Susirenku vienoje vietoje visus savo daiktus, kokių man reikia. Ir tada taip ramiai stengiuosi išlikti rate. Ir žinoma, šalinti prieš savo kelio. Su mašina, žiūrėkit, kaip skuodžia. Mmm.
Tai va dabar varome į patį baraką, pasiėmame mašiną traktus ir judame į susirinkimą į partizaną. Nes 4 valandas susirinkimas, todėl dar turime kažkur 45 minutės, tada kol nuvažiuosim kažkur apie 20 minučių. Na ir normaliai bus, tarpsme, manau, kažkur. Tai viskas kaip ir gerai, atskaitėme anglų, kaime tarp 90, manau. O tik rašėm testą praeitą savaitę anglų, tai sakė irgi tarp 90, nesakė, nebeatsimena tiksliai, bet sakė kažkur tame tarpe, tai kol kas laikom standartus, tai yra labai gerai. Vienas dalykas, kuris yra geras, dabar bent jau, kad saulutė šviečia. Judam dabar į partizaną. Ryan Little. Japan. Kaip ir pavyksta susirinkimą, 2 valandas šitą truko grubiai. Pasme tikrai buvo ką veikti, paklausime, pakalbėjome visai neblogai. Asmeniškai kol kas viskas tikrai gražiai ir gerai atrodo, tai yra gerai. Judėsime dabar baraką. Valgau. Nebetiek daug ir liko. O dabar liko kitis loksnis, prasme. Nikersus, Marsus, Twixus ir Bojanai valgiau. Tai va, bet liko ten kitkiatai, kiek matau, Lion ir Nesquik. Ne dėl to, kad aš turiu privalomai veikti, ne. Tai aš galiu pasikti taupyti, bet labai skanu. Bet žinoma, mes nepamiršom valgyti ir sveikai, ta prasme, normaliai pavalgyti. Ne tik saldumyną ar kažkas panašaus, nes jis gyvas. Taigi nebus, kiek žinau. Turim vištienos skanios. Tašme, nežinau kaip jau, taip kalbant normaliai, bet vištiena man ir šaltas, kai ne va tokios va valgai, tai tašme, taip skanu. Tve, draugai, a taip? Aišku, žiūrėti šios dienos epizodą, sutiksime rytoj su kitus, su kitais nuotykiais, prenumeruokit. Bye, bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Nu, šiandien pabandėm tą gamingą truputėlį taip lengvai. Kaip tiesiog perteikėm savo dieną, tai taip įvairumas buvo šiek toks, nežinau, ar jums patiko ar ne, bet komentuokit, ką nori dar išvysti ir aplamai. Aišku, žinau, kad jau šioje vietoje nelabai ką žiūrite, bet vis tiek. Bye bye.